Varžtį nesimato, vėl paslėpta viskas. Aha, paslėpė varžtį su šitų kampučiais. Jo, su kampučiais. Ir tą visą nelygumą, su sieną, su viską automatiškai, žinai, viskas gražiai užsidengia. O oras patenka pro šoną? Jo, oras per šoną. Reiškis, net iki galo nedustumta trapecija. Jo, ir čia per šoną, ir čia per šoną. Kartais yra daroma tas U formas. Nu, U, bet viena ilgesnė, tvirtini prie namo, arba tvirtini į pakalimą. Taip. Tiesiog sukiši ir vėl paprasčiau gali būti irgi toks darbas.